sugrįžo mūsų degęs E30, kuris jau nebedegęs, tepaliuką žodžiu pasikeisti. Viskas tvarkingai, viskas veikia, viskas dirba, nieks niekur nesišikalioja, dar pasiėmė istorinius numerius žmogus, žodžiu, viskas ledas. Tai pakeičiam tepaliukus ir sėkmingai važinėti. Dėsim E30 bilšteinus, tik tai dėsim ne į savo, į šitą. Čia kur darim visą dalyką su variklio skyrium, žodžiu. Tai žmogus irgi norėjo šitų amortikų, kaip aš čia pasiėmiau, bet jų jau nėra pirkt. Tai tiesiog tokį dalyką sugalvojau, kad šitus įdėsiu jam, nu, gausis parduosiu, tiesiog kaip jisai gausis, kad nusipirks. Ir savo įsidėsiu kitus. Dabar prasme, šitų nėra pirkt dabar, ten tik tai, nežinau, už kelių mėnesių ten galbūt turėtų būti, sakė, ten žodžiu, nu esmė, kad atšaukiau tą užsakymą ir užsakiau iš anglų BC koilus, tai žodžiu, savo dėsiuosi BC, jie bus reguliuojama aukščio, ten reikia priekį stupicas perdaryti, bet stupicas pasiėmiau tiesiog kitas, kad negadin šitų mano gražių nusmiliuotų. Čia gaunasi, nusipjauna kažkur toj vietoj ir dasivirina koilų veržlė ten tokio ir tada jau koilas įsistato. O gale tai ten, aišku, susirenka ir taip, kaip originaliai. Tai esmė, kad jo, su mano 30-tu laukiam koilų. Smagus BC koiliukai, jie šiek tiek brangesni, bet, nu, ta prasme, reguliavimas viskas ten labai neblogas dalykas. Šit irgi, aišku, labai geras dalykas, bilšteinai, nu, faktas, aš juos norėjau ir dėtis. Galima sakyti, bus dar geresnis variantas pas mane, galėsiu pasikoriguoti ant kokie aukštį, kietumas reguliuojas irgi. O šitus čia sumesim. Ir visi bus laimingi. Šiaip dar pralėkiau biškį čia su šitu. Labai fainai, iš tikrųjų važiuoja. Varikliukas dirba puikiai, viskas. Traukia, nieks nebildo. Na, aišku, čia važiuoklį viskas sutvarkyta. Įdomus dalykas su originaliais BMW amortikais. Tai nežinau, bent jau tik tai BMW aš pastebėjęs, kad taip daro amortikus. Aš juos linkęs vadinti motherfuckeriais, kai reikia surinkti suspiruoklę. Bet esmė, kad jie neišsiskleidžia iki pat galo. Ta prasme, tai jų negali išskleisti, nes nu, čia viskas jau kaip ir galas. Bet jeigu stipriau tempi, jisai dar tempis, nes yra kažkokia spiruoklė dar padaryta, nu, kad neleistų jam taip lengvai išsiskleisti. Žemyn iki galo eina jisai be jokių pasipriešinimo, to prasme nieko nėra ten. O išsiskleidžiant yra tas toksai dalykas. Ir kai renkia amortiką, to prasme spiruoklę didi, tai reikia, to prasme, žymiai labiau spiruoklę suspaust, kad galėtum pasiekti šitą galiuką. Nes jisai sulenda. Tai, o paskui, kai surenki, atleidi spiruoklę, viską jisai išsitraukia jau pilnam ten žodžiu. Tai kai surinkti reikia biškį užknisą, bet šitas dalykas veikia kaip anti-sway baras. Arba kitaip sakant, pagelbėja, kad mažiau vartytųsi mašina posūkiuose, nes kai bando, nu, ta prasme, posūkį, vienas šonas atkyla, svyra mašina ir kadangi čia yra ta tokia spiruoklė, kuri neleidžia per daug įsitempti, nu, ta prasme, per daug lengvai, tai tą šoną, kuris bando atkilt, palieka biškį žemiau. Nu, esmė tame, kad toksai smart dalykas, realiai, nu, nežinau, tik ambemų pastebėjau, kad taip amortikus gamina. Beje, čia kaip matėte, šitoj tutoj buvo tepalo, tai kai kas apsigauna, kad čia dėl to, kad amortikas išbėgęs, bet ne. Jeigu jis išbėga, tai jis išbėga į lauką, o viduj ten yra specialiai palikta tepalo, kad, nu, gal nerudytų, ar šiaip jisai tiesiog linksmiau gyventų tas amortikas ten viduj. Ir jisai keisti kažkaip kvepia, nežinau, kokiom uogom.
Gavom iškrastos naujas lėkštutės. Kaip matom, čia jos šiek tiek atnaujintos, kažkokio valaukytė padaryta papildoma. Aišku, visa kita tas pats. Galima tiesiog permest gumytę ir surinkti. Bet dar yra variantas E9 lėkštutės, kurios principė tas pats, jos tik tai aliuminės, tai aišku, nesrūdys. Diametras tas pats, tinka viskas čia puikiai, ta guma ir aišku spiruoklė, skirsis tik tais aukštis. Na ir šitas aukštis įtakoja mašinos aukštį, kas šiek tiek logiška yra. Ir žodžiu, šitas įdėjus biškį priekis žemiau nukris. Tai kadangi finalė surinkus, žodžiu, taip, nu, klasiškai bemų priekis biškį aukščiau gaunasi, žiūrint pagal arką, jeigu slenkstį matuojam nuo žemės, tai ir priekis ir galas ten tas pats būna, o pagal arką ir ratą, tai priekis aukščiau. Tai kad tokį išvest vidurkį ir vaizdo ir, nu, to žodžiu, viso keiblo geometrijos, nu, ne keiblo važiuoklės, žodžiu, tai galima biškį paleisti priekį ir čia labai labai fainai viskas pasileidžia. Aišku, ten skirtingų gamintojų amortikai spiruoklės būna ten paskaičiuota ir dažniausiai priekį daugiau leidžia jau iš karto. Pasitarėm su žmogum ir sakė, kad dėt šitas. Tai aš irgi manau, kad padariau biškį atrodys. Nu ir šiaip čia nieks nesusigadins, tik tai tiesiog. Sustojau, kad paskambint supranti ir užmačiau, kad kažkas turi tokį įdomesnį aparatą biškį, Mitsubishi 3000 GT. Nu ką, paraustinkim biškį kitų žmonių buildą. Čia, žodžiu, nežinau nei kas čia darė, nei ar čia viską darė vieni, ar tik tai kai ką vieni, kai ką kiti. Bet vietom yra tokių dalykų, kur padaryta žymiai geriau, gražiau, gal negu aš padaryčiau, pavyzdžiui, interkulierių vamzdynas suvirintas ir apšlifuotas. Nu taip, žodžiu, aš tikrai nepersistengčiau šlifuot ar siūlių. Tai čia geriau tikrai padaryta, negu aš padaryčiau, sakykim taip, estetinė bent jau prasme. Bet yra tokių dalykų, kur nelabai man patiko, nu, bent jau mano akim. Tai čia, aišku, nu, leidžia antifrizas, kažkur kažkas gal ką pramazino, nežinau, pažiūrėsim dar, kur čia kas leidžia. Bet šiaip tokie kai kurie sprendimai. Ir, ha, matau surinkimo kokybės defektuką. Ten, vat, turbo paėmimas, kur yra užsimaunam pačios turbos, tas storesnis galas, hamutas, vat, hamutas ne ant šlangos, o šalia šlangos uždėtas. Tai taip sakant, ten paklibinus ranka galima numaut nuo turbinos tą paėmimą. Jisai kažkada turbūt nukris. Toliau žiūrim. Turbo grįžtamas. Čia per kamerą nelabai matosi, bet yra padrėkę. Panašu, kad tepalą leidžia. Ar grįžtamas, ar ten aukščiau tepimas, nežinau. Kitas dalykas, kokio storio tas yra grįžtamas. Tai toks maždaug kaip kokio vieno dviejų dizeliuko. Kaip mažasis pirštukas, tiksliau mažesnis. Ir čia išorinis diametras. Tai smėk, kad labai mažiukas diametras. Kitas dalykas. O, dar šito net nemačiau. Tai jisai eina ten vat šlangą žemyn, tada jinai kyla į viršų ir tada vėl čia eina žemyn. Ilgas kelias, nu, ilgas tai ilgas, bet esmė tame, kad neina tiesiai žemyn, eina daro kilpą, kas yra jau negerai labai. Ir kitas dalykas, kad ta šlanga irgi aišku atitinkamo storio diametro, kaip ir tas išėjimas iš turbos, tai yra mažas diametras. Tai čia nežinau, pagal šitą visą vaizdą tai turėtų tikrai mylinai dūminti, nežinau. Nebent čia kokia guolinė turbina, kuri mažiau to tepalo varo, bet gal jai netgi dar jautriau yra tas grįžtamas, kai toksai kusai prastas. Nu žodžiu, tikrai aš padaryčiau jį laisvesnį, tvarkingesnį. Ir čia žodžiu, kaip sakė, lyg tai dėžę keitė ar kažką, tai sankaba, žodžiu, nežinau. Bet kaip matom, biškį trūksta varščiukų. Smėk, kad išvažiavo kaip ir mapint, bet čia kadangi nebuvo prisukta, tai faktas, kad biškį negerai pasidarė. Ir čia labai nemaža problema, nes ten vat yra metalinė įvarė iš lauko, per vidurį guminis toksai kaip solim blokas. Ten to vieno varžto bandė suktis dar, išcentravo, išmušė iš centro ir sukniso. Tai dabar esmė, kad prisukus, nu, prisisuktum čia su tais varžtais kardaną, viską supranti, bet būtų vibracija 100% ir jo, kad normaliai padaryti, reikia dabar lupti kardaną ir jį tvarkyti arba kitą kardaną dėti. Kitas dalykas, jo, vat išmetimas, gražios, siūlės, viską, bet aš va taip nesuprantu, iš tikrųjų, nu aš visiškai nesuprantu. Čia gražiai padaryk viską, fainai, ten interkulierių, vamzdynais, viskas, bet va čia pyst,
Nu, ne, nu čia gerai, pamiršau prisukt varžtus. Nu čia man irgi pasitaikė tokių bairių ir aišku, labai gerai, kad ant tiek tokių nuostolingų bairių bent jau nėra pasitaikę, bet esmė, kad varžtas neprisuktas tai yra viena, bet kai visi varžtai neprisukti, tai jau yra visai kita. Ir kitas dalykas, kai ten, nežinau, tokį hamutą tiesiog patingi apsičiupinėti ar jį už gerai uždėjai, tai irgi yra visai kita. Arba kai darai grįžtamą su plona žarne, nu, plono diametro ir dar šlanga eina žemyn ir vėl kyla į viršų, tai čia jau irgi yra tas dalykas, kur tiesiog kažkas supratimo neturi. Ir man dar, kad čia yra varikliukas, nedrįžčiau feilint ant jo, nes nu tiesiog toks projektas ne tas, kur į puntuką įvirinam turbo ten belę originalaus kolektoriaus, kad kabotų ir kas 3 dienas nulūžta ten dar davirinį, kad vėl toliau važiuot. Ir tipo zeba ten sproks, tai sproks, nesproks, nesproks. Šitas variklis vis tiek jisai kainuoja, šiaip modelis mašina tokia neišmetimui. Dar matau, mėtosi purkštuko fiksatorius. Reiks pažiūrėti, ar trūksta, jeigu trūksta, tai čia žodžiu irgi geras dalykas būtų, jeigu jį įdėti, nes iš šovęs purkštukas iš reilo, kaip karšta po varikliu, tai nelabai yra gerai. Tada ten radom dar, per kur antifrizą leidžia. Tai yra turbo aušinimo žarna ten, taip nelabai matosi. Bet esmė, kad ir ten prie turbos neprisuktas hamutas. Tada ten kabo hamutas tiesiog laisvas tabaluoja. Tada ten toliau, kur yra kita pusė, tai ten yra hamutas dar vienas ir jisai irgi nedaverštas. Ir tada čia turim irgi, kur aušinimas yra turbos, irgi nedaverštas hamutas. Tai štai čia leidžia tą antifrizą. Ir dėl to grįžtamo, tai aš negaliu nusistebėti. Konkrečiai, iš kažkokio paėmė 1-3, net ne kokio 2 litrai ten supranti vago, bet kokio 1-3-1-2 dizelio. Nes jau toks mažiukas, nu, ta prasme. Ir irgi, kaip matau, nedaviršta, nes leidžiu tepalą. Sorry, jeigu kažkas tai čia jūs darė ten tą mašiną, kažkas atpažįsta, bet nu, tikrai yra dėl ko raustant. Čia irgi bairis alsuoklis. Paimtas originalus tas angalis. Tai vienas dalykas, tas angalis nėra labai čia didelio diametro ir taip. Aš asmeniškai maučiau ant viršaus šlangą, kuri, nu, ta prasme, jau storą šlangą užsimaus ir alsuoklis bus normalus, bent jau kiek įmanoma čia iš to originalaus iš alsuoklio įspaust. O čia paliktas tas, tai vidinis diametras jau nėra didelis. Ką va čia gali matyti? Nu, čia dar toks pakenčiamas, sakykime, jeigu taip eitų toliau, tai dar nieko būtų, jeigu čia būtų ta šlanga užmauta, bet ne. Čia į vidų įdėjau štucerį, sumažėjau, suplonėjau iki mažiuko šis diametro, plonyti žarnelį, kažkokį kinetišką, gaidišką osuoklį. Čia realiai toks pat kaip pas mane 30, tik tai, kad aš padariau čia didelius sportus du, vieną čia ir kitą čia išdidinau. Tai ir ten atmosferikas, ta prasme. Ir ši čia irgi dar viena šlanga papildoma, kuo daugiau šlangų, tuo sunkiau valsuoti ir dar plaunyti. Ir įmestas filtriukas kažkoks tai irgi kinetiškas, komedijetiškas. Ir čia kažkoks kranšteinas su varžtu, kur kažkur turėjo suktis, nes taip reikia. Nežinau, žodžiu, nesuprantu šito irgi setupo visiškai valsuoklio. Turėtų myšt per visus salnikus ir panašiai jam būsto gero, jeigu čia pūs normaliai. Apčiupinėjau čia, nu, kas liečia šitą interkulierio vamzdyną. Neradau, kur yra tas, nu, bydas padarytas, kad nenusimautų šlangus. Tai irgi visiškai nenustepčiau, jeigu nušau šlangą, jeigu daugiau pūstels. Ir kitas dalykas, jeigu jis ir yra šičia, nes vamzdis tai baigėsi ties šitą vietą. Ties šičia baigėsi vamzdis, o hamutas čia. Tai jeigu ties šičia yra bydas padarytas, tai tas vamzdis mausis, kol jis nusislinks iki šitos vietos ir tik tada sustos. Tai jeigu jau taip, nu, tai jeigu čia bydas, tai čia dedam ir hamutą, nu, ta prasme, už to bydo iš karto, kad neleistų įsislinkt. Nu, bet čia, žodžiu, bet kokiu atveju panašu, kad čia jau net nėra tai. Toliau viskas čia gražiai šiai padaryta, viską, nu, čia staigi alkūnė, čia tiesiog nebuvo kur dingt, viskas čia okei. Gražiai čia apšlifuota. Ir tada bovas, aišku, mažiukas portukas, bet čia pochmin, čia, žodžiu, gyvent galima. Kiek suprantu, tai čia pravotkė, tai daktaras darė, tai viskas čia su jie gerai, čia gal nepabaigta biškį, bet esmė, kad žinau tikrai, kad čia ne pats daktaras darė, tikrai šitą setupą čia jam atvarė, kiek supratau, ir jisai pravotkė padarė, ar kažkas panašaus, nežinau. Čia jau matau turbo aušinimas atvestas ir ką galim pamatyti neprisuktą hamutą, kuris puikiai sukant jau dabar, nes matau, kad antifrizą leidžia. Bet jo, esmė, kad nu, visi tie hamutai yra laisvi, nu, tipo,
Taip atrodo gal, kad čia kažkam, kas pirmą kartą suka chamutą, kad čia viskas ok, bet kai yra kažką tai darę gyvenime panašaus, tai žinau, kad biškį turi rimčiau čia būti viskas. Pabandžiau paveržti tos chamutus į turbo karaušinimą sainą ir supratau, kad ne veltui jie nepriveržti normaliai. Už tai, kad jie neprisiveržia normaliai. Čia yra tie senukiniai gaidiški chamutai, nu žodžiu, kuriuos verži ir jau tada, kai turi jau pradėti normaliai veržtis, tai jie prašoka. How could I not notice that you became an enemy?